the bullet was on. Jeigu norite žiūrėti... Oi. Kas ten pabėga? Jeigu norite žiūrėti toliau, patikite į YouTube Leila Gaming M18. Kas tu toks esi? Leila Gaming M18. Ir žiūrim toliau. Kas sakai patėlt nori? Normaliai gali. Kas čia, bled, nesupratau, žmonių padaugė? What the fuck? Kas atsitiko? Jasi. Kas buvo? Kur? Kas čia atsitiko? Na, tu mes jau reit lėksim su tavim. O kas čia buvo dabar? Kas čia buvo? Kur buvo? Kur buvo? Kur čia kaip ir sakiau... Hello? Va, hello. Mergytė. It's me. Ko tu ten po tą padangą pamatė? Dar kas nachai? Kokį pysą įkėpės? Dar kas lapta? Nu tai alio? Viskas normaliai. Oi, trenk man atgal, maldauju, mis klikas, prašau, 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 trenk atgal. Labai prašau, dar viena, dar viena. Ne, rimtai, mis klikas, atsiprašau. Prašau, Baltazarai, trenk man irgi, prašau, Baltazarai, trenk. Atsiprašau labai. Ne, viskas, viskas. Rimtai, žinok, mis klikas, labai atsiprašau. Trenk dar vieną. Gerai, ne, ne, viskas, atrodo. A, girdi, Alanka, viskas? Dabar ne Lanka, dabar biški kitas kanalas, nes nu aš sakiau, kad gausiu baną. Nu rimtai, žinai už ką, už tvatą. Ir iš karto pareina banas. To nekui. Reni, viskas per tave, kūro. Tai va, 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 už pisu, blėt. Tai Lukenzo, tai Renis dabar, blėt. Tai Lukenzo, tai metė mane. Kodėl? Nes negraži. Kada čia taip sakė? Šiandien. Ei, na, kiaušus nupjauti. Tai aš nusipirkau peilį, jau važiavau į kastruoti ir jis pabėgo. Tai va, dėl ką pabėgo. Nu, nes jau būtų iškastruotas. Nu, aš irgi bėgčiau. Nu, tai bet pats kaltas, tai nakui tada reikėjo su manim prasidėti. Ne, tai va, aš irgi sakau, kur... Tai aš irgi sakau, nu. Tai ne, nak. O jezus, nu ble... Galiu atgal šautų, galiu atgal. Trenk. Galiu atgal. Trenk. Žinai kas yra, aš karočiu kaip perjunginėjau kitus kanalus, tai man tai va galonas. Trenk. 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 Ne, ne, ne. Prašau. Jo, bet kitur. Bet tai ten nieko nėra, tu supranti, nes nepažįsta šito kito. Šito kito LNK nepažįsta. Šito kito nepažįsta. Kažkas numirė. Kas numirė? Tai kurą pats ateina? Reik dirbtinį kvepavimą padarykim. Tik jis ateina. Ai, gyvas. Blemba, tu pusbuchuris, klaunas, tu kurva, gendonmaišis, tu kurva, grinas, velnės, baranas, tu kurva, bybi čiulpsi, rytoj aš tau sakau, visą dieną kabinsiu, vėšiu ir bybi čiulpsi. Tai ką, tu kurva, tik gali pjausit gaidytojų arbanas, žirtva, tu velnės, gaidys, mykštas, kurva, žirtvos gabalas, si čiulpęs. Opa, rūkyk žirtą. Na, jis jau gaupysio mums žiūrėtų įvėlėmus. Ai, tu jį visgi. Tuhas, tu kurva. Ką tu gydai, kurva? Bibi, čiulpelnės. Jis su kumpliai, sakė, nakai, jis tą pelį traukė. Uhu. Opa. Tada jau pasitraukė, nes turime mums. Vai, reikia, kai jis gruzų daro. Tai vėl jis pelį traukė. Tai ką jis, kurva, net nemoka mūsų boksuotis. Kurva, netapo, eik. Žiai dabar jis atsistos dabar, tai vėl. Žiai vėl ateina, ateina, žiai vėl. Reni, dėjau už tą peilį, kurva. Rimtai, kur tas gaidys, na, kad tą gaidį, kurva, patgiausiai žirtvą, velnės, ką jūsų gaidžių darat kažkoks velnės, jūs gaidino tik čia žirtvą, kurva, baranas, kurva, gandonas. Lai pasisparda, biškai. Tu tą healing, aš tą. Gerai. Tai ką, panelės veikti? Kol čia jau siėmė? Žiūrim, K-18
kaip ten višiukų peštynės, ne? Karočio, blėt, nu bele kas, nu bele koks šūdas. Tik ir badas, jie nu lai pasidžiaugia, pasidžiaugia. Nu kur, vos spėjau. Užteko jums viskas išsibadė? Užteko? Tuos visas pažiūrėjau, koks laužytas. Kristus subadytas. Pohoj, randai puošia. Nu, nusiornam ramu biškį. Jau ramiau? Bet jau turiu blacklistę pirmą žmogų jau, kurį viską daryti. Gerai. Jau viskas ramus abudu. Pasidžiaugiat. Čia realiai didžiausi konkurentai. Beleka, beleka. Gavau vėl, karočio... Lauka. Nebazarį. Čia bus įdomu. Tai tik suaktyvina viską, dar labiau. Nes tai šešėlės, nu, tu girdėjai šią valsą. Jau, užsidedis. Net dantį sukandės. Tai, blėt, čia ar tik parodės, nacho, kieno. Kiaušį didesni, nacho. Savaitė ir mėgmaišį mėga jau viskas. Jis ten, kurio balonu. Tu kurva kaimėtis galutas, kurva neboksu, kalakutės su puslakopeda. Parašykit, kas nors ar matė. Ir, žviso, kazlų rūdą puslakų, šiandien, mes supratai, čia prie mokūrų darai, jie girdė. Kazlų rūdą. Nėra žmonių. Jis kažkom šia kurva, nacho, normalių. Ai, parokiai, kurva, pagerti, apigiau žnapsą, nebūnė, tai kurva. Ne to, mados, nukas, kurva, baranas, pažiūrėk, tu atrodai, kurva, ryšas. Bando pažiūrėti, laivas, February 4. Gaidys, ką jis iš vis dar toks gauja gali turėti gandonas. Aki ketvirtas vasarą. Pitukas, tu kurva, tarpeda bus mano. Tai kaip aš pilsa, nu, va tokiu garsu, aš nieko nesakiau. Aš sakau, aš negaliu daryti taip. Nes man išblogins ir išblogavo. Nu, tai aš bybį dėjau ant to, blė, tik toko. Aš, karočiam, bybį dėjau ant to, tik toko, nachui. Buvo tokio. Nu, aš pilsa rimtai, blė. Aš nieko blogo nedariu. Aš nieko blogo nedariu. Niekam yra prikolas, kad šiaip turėtų tave banin dėl to, kad tu ta prasme stripatė. Ne, žinai už ką... Ne, žinai už ką mane blokuoja už va tokius va... Ir viskas. Už du sikius... Tu tai biškiai neįsijaus, švelniau biškiai lengviau tos... Nu, bet aš ta prasme du sikius atsikvėpiu ir mane iš kartų užblokuoja. Bliadas. Ten kiek laiko polisio būsi dabar ant toko? Iki vasarą ketvirtos. Tai ne daug. Normaliai. Tai nacho, iš piso jau tas tik tokas. O tai tu nenori YouTube'ai pradėti? Tai kad YouTube'ai nėra žmonių. Nu, ta prasme... Tik tokas dabar ant topo. Tai susirinktų gal vis tiek ten persimestų. Bliad, reikėtų tada streamint kokius 3 metus, kad susirašiau 10 žiūrovų. Tai tu laikraštį Discordą turi savo susikūrus specialiai žmonėm, kurio čia? Nope. Tai kodėl? O tik kad aš tokia, žinai, išmės tokia yra streamerė ten, tik for fun, tik tokia. Išblokna... Jo, vėliukai išblokna. Nežinau, sakiau, dabar bandysiu, kurio čia jungti LNK ant Luenzo. Rimtai? O tai daug čia lankysų pas jūs yra? Mreti, yra čia. Yra, ja? Realiai jaučiu visuose frak... Ne visuose dabar, bet buvo. Buvo vos ne visuose, jo, ten kažkur, žinai. Dar aš kiek patys nežinome šiai. Kas čia vyksta, dėl ko? Ne, sako, ar daug lankistų pas mūsų. Normaliai. Net, bet jie yra čia normaliai, tikrai. Tik pas mane, kas bus, veikozė bus, paskui, blėt, kas švera. Gameris. Tu pirmai buvai tas veikozė pakirtęs, nesupratau. O aš? Nu. Pakirtęs? Kad jūs MBB išėrėt vienas kitą. Ne, mes visi tik gerai su tave. MBB žinai. Ten garsi mane iškvietė, atėjau. Žiūrėk, kas vaikozai nebūtų kaip seniau, kad atėjau taip taip pašaudyt, kad čia. Prisižiūrėti. Ačiū, kas. Все будет хорошо без стреса, блядь, рамина. Svarbu taikinys yra užmestas, nachui. Zilenoje glaza... Kur va, iš klubo į čia, nachui? Į papludinį. Tai ką gera, ką nuveikia čia, nino, girdis palandėliai. Ta atsakėt mūsų, ne? Porą pagalių įmovėm, tai pramėjai ir viskas. Dar laisim ant trečio. Laisim dar ant trečio. Mes turėjom pradėti seksą. Tiek užvedęs. Mes turėjom pradėti seksą ar pyr iš karto užblokino mane. Ką aš išvarau, kitų paskui grįžiu.
Dai, kniok nahui šią velnės. Kodėl tu taip šneki? Ką jis gaidi šią kurvą maizą? Kodėl taip vaizdė? Langas. Dai, sprūkiš, oh, žerpa nahui nuspėltas gaidi. Barana, sako. Čia buvo, nebuvo. Nu tai viskas atvesai tipo. Tai ką aš įsivaizduok, tu įsivaizduok dabar, kad čia visą savaitgalis vėl be TikToko ir be streamo. Tai ką veik? Nu ką veik? Šoka ne YouTube'es ir viskas, pabandyk, nu tas porą dienų. Nėra YouTube'e, žinau, žmonių, aš to sakau. Tai galim, ne, blėt, ką, žinau, tai... Tai sta, tik sekmadienį, kurio čia blokuos, na, kaip dingo nuo, tai ką, aš sakiau, kad mes... Tau porą reik turėti, kurio čia. Aš to sakiau... Ir vienas zapaskiai? Aš to sakiau, mane užblokuos, tu sakai, davai, davai, darom. Nu, va, padarom. Aš davai, tu pati užsidėt, aš su nieko, tu čia mane ant šakį pati moviai. Aš tai atės porą dienų žimsiu, kad tu nedidėtum, spresim šitą. Ačiukas. Tai va, nepergiam. O, mes šiandien netrukdom jau? Ne, netrukdo. Taigi mane vyras metė. A, tai jūs ten kartu buvote? Džekuinas mano metė mane. Džekuinas? Džekas. Džekas noris. Nu, perpisto mane, kad čia šiandien sakė pisnakai. Tau geresnis variantas iš šito dabar. A, tu? Taip, šeina. Bet dar pagalvoju. Aš dar pagalvoju, a tu? Nu, tas susimąstymas, toks nepatiko man ir... Nu, bet tai visas mergas sako, kad su tave mėgoja. Kokias mergas, tu man pirmą buvai? Nu, tu nebejuokim, parodik, pimpeliuką aš trauk, pauostis ar pirmą. Tai jau buvai, jisai traukus, taigi jį paėmus, jį burnytę buvai. Nebuvau, da, nespėjau. Tai dar paimsi? Ne, aš nekiek prie mergaičių jaunų, taip. O tikrai mes jums netrukdom. Jos ten irgi pralėtusios, normaliai. Neišmokinsiu jo to, ko jos nemokėtų, patikėk. Jos dar tai apačios pamokintų, tu patikėk prie jom. Karačio, man aš įtraukiau telefoną ir žinutę, kačiukai linkėjimai nuo Untės. Parašyk tu jam, įdį jis pat. Jis tave girdė. Tai, nu. Sakė, įdį jis pat. Kačiukai, sako. Kačiukai. Mau. Kas čia, kitas jo baris tavo? Ne, tai jo, jo, čia debesėliuose iš Vatenai rašo susna. Nežinau kam. Nu, aš čia tik kaip antena. Ką, ką jis ten parašyta, sakai? Susna. Susna. What does mean? Tai susna. Gal susk nahui? Ne, ne, ne. Susna, tai susna, nu. Tai susna, nu. Turim keturis viewerius, kažką galim susukti, kažkokį roplėjų, ką siūlot. Tai seks ir... Tai jūs... Aš nedalyvauju tokiam? Tu nedalyvauju. Tai gangbanga visam tipo? Ne, tai kažką davai for fun, bre. Ką daryt? Aš tai... Opa, va, susi nepasimėtės, bo. Iš kartą, be reikalo. Kas? Slet be atbolinio kurva, anabolikas man patinka. Jei, iš kur, prieš tai. Tik, aš sakiau, mauna. Bet be emocijų kažkaip mažia tavo. Bet, žinok, mane užblokavo TikTokas, man liko tik tai... Tu bent į mitok, biškai, kad draugo nėra. Tai esu naras. Liko tik tai... Šitas YouTube'as, kurio nieks nežiūri ir nieks nežiūrės niekada. Tai ką aš žinau, ryt ant kelių galim. Kada tu nori? Aš rytoj man paskaitos iki 3, iki 5 sportuoju, pusė 6 galim. Pusė 6 mano laiku, tai Lietuvos laiku jau bus jau... Aš ir kažką prieš tai girdėjau, bet dabar likrausiu. Jei, žiūrėkit, jeigu pas mane pusė 6, tai kiek Lietuvoj tada? Koks pusė 6 pas tave? Norgė. Kokia pusė 6 pas tave? Vakare pusė 6, jeigu pas mane, tai kiek Lietuvoje? Ai, taip pat, tai vieną valandą priekį. Jai, pusė 7, tada pusė 7. Aš gavau tau dabar pas tave, pusė 6, blemba. Ne, pas mane dabar viens kiem 2. Ne, viens kiem 5. Aš iš tiem pat. Nice. Tai davai tada galim kokią po 6.20. Tai Agedi Luenza irgi iš tiem pat. Labuka, labuka, labas, magiksai. Tai girdi, laukiu tavęs. Tik tokia kelt negali net. Aš video galiu kelt, bet aš negaliu mūsų roleplėjus ir seivinti. Magas esu. Labukas, labas.
galim. Tai davai kažkas po 6:20. Čia dar pocho liaudės laikosi kažkiek. Laukime tokią valandą. Pizo, bla, bla. Tai tikrai nebuvo. Ja, Zaikeli, turim 7 viverius, pratesim sekserpį. Įsivedęs tai vėl, mat? Čia pagalį pizų šaukti. Čia jau įsivedęs, na. Susirono normaliai. Oi, nekiš taip giliai. Oi. Oi, Jezu. I'm just joking, sorry. It's just a content, you know? You know what I mean? No. Sorry. LNK filmuoja jūs irgi taip pat, jūsų šiknas. Ai, tai tada reikia daryti taip, nu davai. Nice. Ir norėtum jau, kad su savo tom stipriom rankom tai paimti stipriai. Tai va, Untė, galim rytoj po 6:20 vakare. Tai abi dvi. Ir supti kažkokį roleplėjų kažką. Imtum, tai ką, tai tiksliai irgi nepasimetęs. Tai va. Tu sakai, norėtum kaip tik su vienu pokoriuku ir su dviem mergaitėm. Aha, norėčiau su mergaitėm, bet mergaitės kažkokios drovės labai. Tai įdėk video į TikTok, kad tik... Jau kad tas va čia... Bet mes nedraugom. ...vadinio streamincytį ir kanalą numesk. Aš dėjau jau ne vieną kartą, žinok, nepadeda. It doesn't help. Aš nežinau, ką padaryti, kad... Žinok, mes sėdvėsi su jo, kai paimtumėm, tai jau viskas nepaleistų. Aš nežinau, ką įdėt, ką padaryti, kad žmonės pereitų iš... Tokią programą būtų pravestau. Nu, realiai, nežinau. Viliukas sako, davai pavarėjai. Tai at pasimeto susimastę, ne? Iš priekio. Atsiek, saga. Ir vėl karočiu nieko nedaro. Nu, tai ką daryt? Taip tu nakus tokiais vyrais dar. Pizda, pačiai reikia, palauk, aš atsisegu saga, nusimaunu biškį kelnes. Gali atsiklaupti. Be šansų, žinau, klauptis, tai be šansų, bet tu gali priklaupti. Ir vėl bernas su panetkiam. Nu gerai, tada tik aš vėl čiulpsiu. Opa, davai. Oi, tai yra pajokavau. Tai yra pajokavau. Paimu griežtų už tų pankelių. Penkių. Au, kaip skauda. O už tą ir gaunu bloką. Supratote, ne? Nu, bet realiai lempa iš tikro čia taip, tai nu nieko taip nebūtų. Tai žiauriai lempa, nu ir dar savęs aš padarau, kad aš geiminu ir vis tiek garo čia prasileidžiu visą laiką. Paviduoliai. Bet tai čia oras, tai tik vienai oras. O tai kas būtų, jeigu aš realiai filme kokiam vaidinčiau, jaučiu, užbanintų mane visi kanalai. Ne, tai jau būtų, kaip sakant, kitas svetainės. Ne, tai aš nenoriu pono filme vaidinti, aš tiesiog filme vaidinčiau su sekso sceno. Nežinau. Pakalbėsiu su merais, kad tavo kanalą į miesto laikraštuką įmestų. Tai nepadės, Suntė, žinok. Nepadės, nes aš per daug seks kontento darau. Kas yra? Mažai dabar pareis jaunimas tik TikTok'e, aš visi sėdi. Va būtent, žinok. Opa, ta. Visi sėdi TikTok'e. Draugia tokia, atsidė, ko nei nešneka. Jo. To, ir tavo, ir to. Stilenės kažkokia. Tai šitai pahuin, gali nedaug nieko nemoka. Čia ta šustriekėlė kovinė. Ko jis yra? Direktorė mano. Čia mano direktorė. Kokia jis direktorė? Mano. Kur čia dirbat? Tai pardavinėja metalo. Nardom, renkam, o paskui parduodam. Aš gal ko pasi tas panagės tokiais juodas, blėt. Ne, pas mus ne juodas, pasižiūrėk, pas mus atvirkščiai švaros. Poraik tos grėblius savo biškį. Atsisuku, ištisiu rankytę, žiūrėk. Ai, gražus tie nagučiai biškį čia. Aš to sakau, kad pasi... Anokiu rūką susimetęs biškį apsirikau čia, ne tik mažiukai. Vien bučinukas jau žiūrėjom dabar. Papučiuok man. Pabučiuok man to, nes tu nesakė, kur gerai. Ne, priklautai čia be šansų. Nu, tu visų panetkiam, kad aš čia bachūras. Nu, susirask vyrą bachūrą. Nu, pastovi, blėt. Aš norėčiau... Pasitės didelis panetkis, kad aš... Aš norėčiau susirask bachūrą, kuris be panetkio. Tai tu susiradai bachūrą, va, būtent susiradai bachūrą. Bet jeigu nori susirast mergaitę... Berniukai, yra berniukai ir yra bachūrai, kad aš... Berniuką nori, tai jau svarė. Nu, tai galiu rapoliūnę pakeis Klausyk, ne, jau vienas metė, dabar antras mes, pizdu, aš pabūsiu viena, a ne? Tai ką, aš tai, jeigu sakiau, kad nemesiu, bet tai nusirausiai, tai kelienius ir sutrupinsiu. Nu, bet tu arba su manim ir viskas, tau jau nėra pasirinkimo, tu su manim.
Tai tik sudaužysiai širdį sutrupinsiu visą kolkojas. Tu matai jau mašinas kokius, viskas tau čia gerint. Smarkiai. Ko, ne, paim, brašau, aš nepaim. Tai imk jau, prizdu, ten imk. Jau turiu ryt pilną idėjų, turėtų patikti. Tipo, sukam visi kartu, tipo. Aš laukiau rytojus. Tai aš atsirėmė šitą mašiną į ką. Ne, davai pešnekam tada normaliai, kai žiūrėjau. Oi, iškirta. Nesusto, mačiau, kai... Oh my god. Da, kažkur ranką giliau. Va, dėl to gaunu banus. Nu gerai, viskas, baigiam. Tai jau pohoj, jau vis tiek negausim. Tai ble, dar YouTube'ai gausim. Tai jau pohoj, jau kaip yra ką daryti. Na, tai ble, dabar 7 žiūri YouTube'ai jau. Jau, jau. Jau yra visi, kurie šitą miestį. Sakai. Pusė tai tikrai. Gerai, varai. Gal to aplinkinį. Man gaila to aplinkinį, kur stovi. Aš tai maždaug įsivaizduoju, ką esant žiūri. Nu, porą ją iš šito jaučiu. Nu, tai va. Kramtoškas kramto. Kramtinukai? O kas atsitiko tavo draugui? Čia, kuriam? Nu, tavo draugui. Ai, tam? Mhm. Ką aš žinau, sakė, neleidai pirštukų įkišti ir supyko. Tikrai taip sakė? Nu. Tikrai, tikrai? Nu taip sakė, ką daryti. Okei. Ką tu jo pasilgiai, tipo jo? Ne, aš tik klausiu, kodėl mane metė, man buvo įdomu priežastis, o pasirodo dėl to, kad neleidau kišti pirštų į burną, ar ne į burną. Tai ne į burną. Ai, ne į burną. Va reikia neklausti, paimi griežtai ir sukiši, kur nori ir viskas. Jis nemokėjo ne? Prieš tai, jis buvo geras. Jis buvo prie berniukų. Kaip čia pasakys prie berniukų? Ai, bahuras. Mm-hmm. Tai putė tavo kriauklė? Ne. Nope. O jau birbinė? Nope. Normaliai. Kiepa nedarė, tiesiog... Varo, prasilėksim tiesiog kažkur tavai, kažkur kažkur. Važiuojam jo. Aš pavairuosiu. Davai. Davai, pavairuosiu. Viena laisva vieta yra. Ble, čia ta mašina užpalinta, žinokit, tik nesiglausykit, visur čia pribominta normaliai. Ta prasme. Normaliai? Ble, nu porą kartų. Tas, nu, mažiukai tu apsimeti čia. Taigi buvo nuotykių biški. Patrankos nenuvaldėjai porą šūvių kažkur skrėjo, nežinia kur. Dar mes neįsimylėjom, nemelok. Aik, ta melagėlė. Kur važiuojama? Jie į ką parašysiu Discordą, aš turiu Discordą, jisai vadinasi Leila 2046, jau balsą praradau. Ką čia palauk, aš pabandysiu parodyti, kaip, kas čia, pabandysiu parodyti, kaip atrodo Leilas Discordas, va tai va Leila atrodo. Dėko nerodo, blėt. 2046 turėtų būti, bet nerodo kažką dėl Y. Kas čia? O kas čia? Ko jis Steam išmetė? Sorry. Netyčia dėl vietos trūkumo. Kur aš čia pas mane Steam'e trūksta žiauriai vietos, aš išmetu žmonės, o paskui jie man rašo, kodėl tu mane išmeti ir aš jaučiuosi tokia kalta, žinokit. Kur aš čia tu pabandyk susirasti Leila 2046, nežinau, kodėl nerodo. Nu, bet Leila turi būti va tokia va, su va tokiu fakiuku, tipo. Pabandyk susirasti Leila 2046, parašyti man asmeniškai ir Patris, kas? Aladin Madafakas sako, o Patris Euriukas, kas tas Patris Euriukas, nesuprantu. Žodžiu, pabandykit man parašyti asmeniškai, nežinau kaip gausias. O pasartinti šito. Blėtai. O Leila, blėtai. Kur eisiu, salindus. Kur pasirinu. A, tie vyrai, kad jiems šiltų. Bandom, aš nematau biškų komentarų. 2, 1. Buvim banat, na, visi. Unte, parašyk man. O, jungia, žiūrom, ar paeis ar nepaeis. Turu, tu,
tu tu turu tu tu tu. Pasijungi. Pasijungi. Važiuojam, jo. Gal važiuojam patikrinti. Biški šviesos mažiau. Ir romantikos daugiau. Aš rytoj ryte neatsikelsiu, man rytoj bus pizdė. Ir dar iki pirmadienio gavau baną. Eik tu nakui. Aš vėl iki pirmadienio gavau baną. Aš negaliu patikėti, blėsiu. Aš nakui nusižudysiu. Kas čia vyksta pirmadienio? Dabar jau kai tu įjungi dėl to, ir jis čia iššoka dabar, nes taip nebuvo. Nu tai jau vėl sakau įjungo, bet jis matai lietuviškai, viskas gerai. Na, na, įdomu kaip viduj. Tai viskas normaliai, Žygimantai, ačiū tau už 3 eurus. Nežinau, už ką aš gavau, plėt pinigų, bet... Palaikysim kompaniją, ačiū tau, Untė, žinok, nes kitaip tai aš nakui nusižudysiu, plėt. Kas? Arba nusižudau, šešiesi, bet nes jau gal kokį 16 kartą gavau bloką. Fizdačia ramybė, eikti nakui. Fizdačia. Tai tuos mergaitės iš viso visos 3 stilė. Palaukit, aš biški debesėliuose. Nėra kada lauk duoti dėmesio. O kodėl kitos mergaitės nekalba, jūs bijo manęs? Tai direktoriauja turbūt. Jo, bet aš prie direktorės labai bijau prikolinti, nes mane išmės iš darbo. Jinai mažiausia, manau, apsikrauna čia. Ačiū dievui. Ačiū tau, Untė. Elipam. Einam. Tu nevadovau? Mau. Tai atrašyk man į Instagramą patau. Aš nematau niekur, nei Insta, nei Discordą, nieko nematau. Tai patau. Tai čia toksai pat, karo, čia kaip ir... Tai neįdomu šitas, na. Kas yra? Tai tas pats kaip ten? Nu. Ai, tai na, čia visus išdaužysi, taigi. Ateikit, taigi. Ateikit, čia ir man atrodo eina pasirinkti. Eina nauja komanda pasirinkti. Prisijungti... Einam, nes karo čia sunešiosis ir taip. Bet 5 padaryk ar kiek mažiau? 5 padarėjau, padarėjau 5. O, tai taip kiti mato, ką tu ten muši? Jo, jo, visi mato. Wow, wow, bowlingas. Nu, davai tada, du jau yra, kas dar? Aš tai nežaisiu. Visi pisam, tai buvo bakūrai. Tai aš noriu irgi. Aš noriu, tik tai pamokinkit, kaip reikia mes. Ateik ten. O, okei. Aik čia, kas pavau. O girdį pizzas, tu savo kursą duosi man vitaminų, ble, šitą. Pripys. Nori biškiai ampulių porą. Biščiau tiksliai, nes tikrai nakas, nu, pavydas, nakai čia, bet pažiūrėk, kas kai sausainis atrodo. Aš kai visą laiką gaunu baną. Tu nakas. Nors maikės įdėk seniai. Nako. Blet, neturiu nako maikės. Galekas, galekas. Pizuotą davai pirmai dabar jau nebeturiu. Tai galekas atėjo, blet, ta viską išmelžia iš manęs. Taip jau būna su jom. Aš? A, ne. Taip, prisijung, prisijung. A, ne? Kaip ten būna? Lepinate bachuriukas tavo, ar nelabai? Aš neturiu bachuriuką, tai pas mane gali lepinti. Baltazarai, kurio susimka. Jinai vis dar priešina. Na, tai pacha, kurio aš... O ką dabar? Pukė prieš vėją? Pukė prieš vėją. Kurva, nakai. Myžu prieš vėją. Wow. Aš per... O, vėlį vėją, nu myžu, kurva. GTA gyvenime, nes nieko žaidžiu. Prieš vėją, myžu seniai, tai nėra gerai. Wow, wow, wow. Aš sakau, Aladdin, motherfucker. Aladdin, motherfucker, motherfucker, Aladdin. Šit. Bet kokie kurvas banina. Tai čia ne kurvas banina, čia pats tiktokas banina. Daryk, snuki, mes... Daryk, snuki, nes jis pirsiu. Nu, jūs ir neprausta burnį, jaunolį, visai kaip čia šnekate, mandagas kokie. Jau tu, kurio prausta burnis, matai, atsirado. Blemba, prie tokių gražių mergaičių tokius. Wow. O, vės, tokia toks plėšo rankis. Beveik straikas. Ko, šitų čia man normali? Girdi, tu savo bachuriuką palaikė, turėtų mane tupinis barstyti. Jis tik ne mano bachuriukas, alio. Ne vis dar priešinasi. Čia, tiesiog tiktokas banina mane. Kempinkų ranką, kaip jis to eina, išneš viską. Žiūrė, bum. Opa. Sakiau. Sakiau, na. Vienas ant pukso. Dėka susus ir metano ką daro. Atrašiau aš šito. Jau metanas, seniai, čia mažiu, čia aukūvo zinių. Pam, atrašiau. Rimka sakė, kad čia daužo su tais straikais. Tas tai psichinis yra. Dabar tai neįs, na, jau čia kūro dievų langus. O, kurva, da bėgti ir nuspirt, na, tą kamulį. Jau bandyta. Bandyta jau? Jau, jau. Suk. Viskas rengi tavo. Metimas. Dai, nu, kaip mausiu daržia, opa.
Parodė, kaip ten tą pagalį per... Lietas žvairas, kurą susijaunau, tas dabar mane sumėtė, susijaunau galėjau. Unte, kos tavo vardas? Tai užsimersiu vieną, kaip pohai. Blė, dreba rankos. Tai užsimersiu vieną, kaip sakau. Tai žinai, po dviejų pagalių senį, tai jau blėt. O, vieš pati. Nežinau. Jis prasimėtė. Agili, patrink rankas į papus pirmą. Papus. Palauk. Tai čia papus. Opa, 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 opa. Žia, dabar yra. Dar vieną greitą opa, paimu už kur reikia. Opa, šaunuolė gaudės. Dabar judė, dabar straikas, straikas. Jei straiką, pasikrašti, na. Tai aš kaip jis. Pis, bet tai nestaikama. Parodyk, kad pataikai. Parodyk visiems, kad pataikai. Taip! Sakiau, kad nebus. Nu, bet vis tiek. Nu, bet vis tiek net... negatyva šia, va, jinai blogietė yra. Nu, bet jaučiau, jinai kvepavo mani nugarai. Šaunuolė, tu palaikai mane. Ką spaust? Patrink irgi, girdi. Palauk, o ką dabar spaust? Nu, eik čia, čia. Raumenuką tada. Įdama, tai dabar to sukinėjęs. Tai ten iš kur nori mes, ką čia paspaudė. Ir tada tarnu ir paragal rodikliukas, kad čia viskas susigaudysi, manau, vis tik. Oh my god. O, dabar tai šaus. Man užtenka vieno. Aš esu ištikima tik vienui. Tiesiog, aš nemoku. Slūšta. Tiesiog. A ne? Nu ko? Spėjo. Gerai, ša. Nori padrauką dar labiau lūštų. Nedaryti, seniai jau. Jau užtenka, čia mes jau pridarėm. Mes jau pridarėm. Bet tai man sarpa nieko nesu. Sorry. Ne, nematikau. Kas buvo tau? Sarpas, ko nepiso proto. Nu tai aš kalbėjau su sarpa šiandien ryte. Kaip šauniai pažaidžiau. Dėl ko? Nu sakau, kad nu sakau, su specialiai sakau, taip dar. Kas buvo? Ta prasme, užbanint mane? Ne. Vieną labai šiandien. Ne, aš ten agirdi Baltazarės užnekėjau, ten šiandien ryte viskas tenai. Tai tu pasakai, kad aš taip normaliai atsiprašiau viską, kad čia dabar. Jo, nusipiau, kad prikolinam, ko tu čia, kur mažiau turi stradalinam. Eik, tu nakoj supisau vyrai, supisau. Ne, tai jo, aš irgi taip sakyčiau. Doj, reinis kaip jis kurva išgalvoja. Doj, mankštelė, aš kopuosi, čia medituoju, žiūriu trajektoriją, kokią paimti iš kurio kampo, čia kaip užmetimą, čia aš šlifuoju viską, palauk toj. Šitos su stiliumi visu numušiu. Dieve, aš šito neatsikeliu. Visau firminį, vėdė. Aaaa, viskas surikėjo. O tai tu senai iš ten pabėgai girdi? Kas aš? Iš to, nu? Ble, tai mes čia, kaip sakome, atsikraustėm ir daugiau seniai. Ne, aš kažkaip galvau, kad tu, bet jisai, dar, taigi, kai mes įsikraustėm, jisai dar ten buvo, manau, jūs dar tu ten siautėjai. Ja, aš ten buvau, pas to jau čia, kaip sakant, žinai, pakūrė. Okei. Tai, kačiukas. Pastatėm. Tai man nelabai kažką, ai, čia jam. Numušiau visus, kas yra. Nu, Zenė, vaina. Nebeina. Draja, kas nuo vaidė. Opa, tas biškiai. Tai jau pavargęs. Duok, Baltazarai, plaukus, patrinsiu ranką. Tu pačiai savo dantų formą išsimušiai, kur ką tu kilni. Bet, va, normaliai. Toliau, kurva. Tik atstoja, kamuliu. Kas normaliai, kurva, dantys kreivi šleivė. Tu nebazarink, ačiūkas. Su tarpais dar, kurva. Tu čia apie save? Kas tas reikino, nu, čia tarpas yra. Kas tau yra? Aš girdžiu, ką jūs šnekat. Nice. Maladies, blėt. Kurva. Maladies. Baltazarai, va toks, va kurva, ir stovi du cemai. Mes, kad... Čia tau du cemai, kurva, tai kokiai su... Reni? Kokiai su čia metrikantais? Reni, pavaryk. Teatram cemų. Čia moters palaikymas. O, teatram traigas, cemų, traigas, kurva. Traigas. You are the best. I like you. Žaip, tu pažiūrėjai. Ko yra pas tave? Kiek inčių pas mane? Šeši, kas yra, kur on, tai ką, kur kas tau neilgas taip pat? Wuuu! Liko tik keturi. Parodyk savo, kur kas yra, tai parodyk savo, kas yra. Liko tik keturi. Tai parodyk savo, kas yra, kačiukas. Mar? Ką, turėk. Nu, yra. Nu, davai. Iš karto atsosas, jeigu... Straigas!
Ne. Būčiau karalčio. Tai kas šitas Tomas, sakyti? Nieko, dar turiu kitą šansą. Galiu dar kitam kartui, mažiukai. Žinoma. Vis tiek. Kas šitas Tomas? Palak, ką man. Tu pati geriausia, tu pati geriausia. Vis tiek tau bus plaučiopas. Vieni pažiūrėjai per petį, išsimes, kada čia, koks tavo didžio, koks tavo didžio, kada čia parodytumai, išsimes. Sūnavai. Ir matyt, kodėl čia tai toks orgazmą įpisa. O man kodėl nieko nerodė? Tai virš galvos tau. Virš galvos. Oi. Oi. Tau visus gerai. Aš nemoku žaisti. Kai į šonus rodiklės rodo, tiesiog padaryk, kad į priekį, o ne į šonus. Ta prasme. Nu, būna rodiklės į dešinę ir į kairę mėtos. Nu, mačiau. Tai padaryk per vidurį, per vidurį. O, okei. Ir visus kitus per vidurį daryk, ką čia tą ilgiausią ir ten ilgiausią padaryk. La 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 la. O, jau prasidėjo. Jau, šaunuolė, šaunuolė. Dobre. Bet tai aš nesuprantu tų rodiklių. Tai žinai, kad trečiam kartą jau žinok įvažiavo. Tai jo, bet aš... Pirmai kur padedi kamulį, ne? Ne, bet man labai sunku pagauti jas. Ką, aš žinau, šis... Man tai žiauri greitai laksto. O tai va. Wow. O, viskas. Beveik straikas. Nenori. Nenori. O ką nori? Ačiū pasiūrėti. Irenija. Čia tavo buhuriukas kaip jūtą palaikyti. Opa. Irenija. Nu, sėdė, yra šitas. Ne, nebus. Vieną paliksiu, man atrodo. Wow. Bet kaip tu jau tiblėt? Šiaip turėjo būti, realiai tai turėjo būti. Dieve, reikia susistatyti žadintuvą ir eiti jau turbūt miegoti. Ir eiti paverk dar, kad bloką gavau eilinį kartą. Taip. Bet manau, esi lapuką, man rodos, esi lapuką baisi gerai pisa. Kelsiu ar nelapai? Jaučiu, kad neatsikelsiu. Žiūrėte, kiek jaučiu rytoj verksiu, blėt, šūlį. Vasario pirma. Vasario pirma, blėt, liko 20... Kiek? 3 dienos iki mano gimtadienio. Opa, užviškas. Lebe, tevi tą pusę kažkaip nešate. MCA ir bus man 100 metų. Opa, patrinu rankytą, palaudai, opa. Davai, įdėsim. Davai, patrauk subinę. Strike. Nematau sėkį. Plaukšiklėm per šikną, tai. Plaukšk per šikną, kad padalaikytų straiką. Nematau, narkui, nieko. 1, 2, 3, tu pas mane zaibys. Gaidys, ne zaibys. Ne gaidys. Gaidys jisai. Tikrai ne. Narkui, nieko nematau, aičiau, mano kojas buvo. Eina, straiką. Ne, nuo svordo tos nukulkės, iš nukuras, kur turėdavai. Kokos. Šviečianti ta. Kas? Ta šviečianti, kur būdavo? Nu, zugelė, tu gali. Ne. Zugelė, tu gali. Pokui, kad tu visas pisi, bet tu laimėt gali. Dievui, langus. Prašau. Kur stima? Pupsi, kai tik tave dėsiu. Ne, tu visas pisi, dėl to esi maladės. Aik, tu visas. Mes visas timas irksim živ, nu, koročia, visos mergos ir tu ir aš. Nes jisai pisa visas. Oho. Bet jeigu vis tiek aš... Atsiprašau manęs, tai tikrai ne. Ne, aš turiu omeny tas, kur iš pinigus, o jūs esat normalios. Jisai perka, taigi mergas. Ai, nu tas Baltazaras irgi. Nes... Baltazaras irgi perka už pinigus. Zuki, tu pirki bernus. Pupsi, kai ką man kažką pirkį tave turiu, tu man pilnai suteikia viską, ko norim. O nenori vyra kokio? Ne, žiavau, žainę nešiau. Ko? Vyro kokio nors. Tavęs užtenka. Mane turi jisai. Irgi nenukryžė, koja susitins. A čia yra kas kračiai į Instagramą kelia foto? Ble, mažai. Nežinau, bent jau nelabai nestebėjau. Tu keli kračiai? Aš tai aš. Aš klišai nieko nematau. Ne. Nei vienos net ir fotos. O ką tas voice memos daro ten? Aš kitur karočius ten kažkas sumečino man šiandien mačiau. Tai jūs į karočią pradėkite kalt? O kam? Nu tai... What the fuck?
Koks tavo username atkvačia? Tuoj paprikolinsim. Pasigirėsi su username. Kokios čia programos nori? Instapik. Instapiką nori, nesakai. Nu, tai turiu. Nu, šiauliau neblogai norėjau. Bet šitas jau geras buvo. Pažiūrėkva, medikė yra. Tau tvi Hugo? Na, medikė matau yra. Tiksliai, kaip tiksliai. Kaip tu matai? Nu, tai matau, story kažkas šiaip jis. Kas pirmas? Uragas pas mane, uragas. Kas iš Hugo? Aš story jokį neįšinėjau. Tai kas čia veda dabar, kas laimė? Tai ne tu įkėlė, kas šitas įkėlė. Tai pro pačio medikė. Nu, nes tai, nufotkinu. Insta. Tai raudona kažkokia, na. Po, aš tada eičiau iš mūsų tvarką. Ai, rimtai. What the fuck, aš čia toks įkėlė su manim fotke. Tai viskas, jau jaučiu varo galvoti, ne? Nes jau ir laivas į pabaigą, ir seks apie uždraudė man tik tokius, ir nuotaikas sugadino, ir karočišis viskas sugadino, blėt. Eisiu rytoj, blėt, į sporto salę ir paverkti ir... Urag. Juk tu nuokai čia tos pripysės. Nebeliko žmonių. Nebeliko tik taugo. Koks tavo ten buvo? Eik tu, na, atsijungiu. Bet aš tik gražiai atrodo, Leila, akis kokias mėlynus. Va, tu verify desi. Plaukai kokie rudi. Žart. Matai? Palauk, kur va, atsijungiu. Važiuojam, palauk, pasireidžia muzikėlės. Liubimi, ne liubimi. Ir pavergim. Paverg, biškai reikia. Nes labai liūdna, iš tikrųjų, kai tik tokas uždeda baną, visą laiką nori siver. Šarki magnio. Ačiū, na. Porą vis atlieka, kažkaip nemastiovai. Mažiukas bučkio nedėjo, tai na, ir mostis. Ne, aš atjungiau, primesk na... Tai jau pavėluotas. Normalus. O kurva, kaip jisai maišo su man. Lėd, kur? O, visi kienaus nori zivyti. Eik, tu naga. Kas to negerai, kas tai nepatinka, bet. Kročio, susikūrė naują. Kas nedaviau, žandiką visi išbičiavo. Nu, šipniuką paimu dar, o pajaidė. Nu, papalovai visi tave. Aš verify desu. Kročio, suskūrėjau naują gimnaidą. Ok, koks? Hugo. Vis da, ble. Reikia patkyti čia palaipinį, gal telefoną turime patkyti. Nočiu įtniau. Bet. Sės žgai. Va, iš karto pafollowam kitą. Reikia. Aš irgi eisiu mėgoti mūsų vinagra. Jo. Kulčiau, kis. Tai gal tu pats followin? Taigi tojaus, tojaus, uofo, garbiukai, kyla, opa, toj pysiu laivą. Like, dislike, man. Tai man tai nerodo tavęs. Nu taigi, Hugo. Ai, dabar abu du akauntai yra, karočiau. Nu tai kažkokį, Uraga arba Hugo. Tai story kažkokį, kienai, ne kienai, nes... Tuoji kelsi, palauk, einu aš įsisą savo kitą Instagramą. Tą pagrindinį, kur fotkyčių yra daugiau. Tai tu negali iš tam pasimfot. Tai aš galiu persijungti, tu pasmei kitą. Tai tu turi prisijungimą prie kitą, ar neturi? Tai jau va, prisijungiau seną. Ai. Na, pažiūrėjom, istoriukai pysim. Mes tiek mano gražiais nesvaro. Va, išuau, uragas. Va, dabar nėra tokių plaukumo. Kokūdą laukūnį yra? Baltazaras laimė, ne? Story yra. Tai davai, žaičiam tą. Aida, mamuš dar kartą palauk. Ar vėra tų plaukų parodžių? Liubimi, ne liubimi. Žakį magnau. Nočių įdniau. Sers užgai. Story savo, tai ką žinau? Ką tu galvoji? Matai va, viso gero. Ja, jis pradau. Молодец, ну, курва, ну, как зверь, бля, я бы сказал.
Ai, tai jis turi lūgą, tu šaikelė, man. Čia matyti savo followerus, kaip turi, ai. Karačia, bybis, ble. Nulis followerų, nu reikia šitą followerus. Eisiu pavergt. Žygimantai, ačiū tau už viską. Ne, kaip reikia, tuoji, tuoji, va tai. Nežinau, kas tu toksai esi, bet tau žiauriai, ačiū. Tada šitip. Žygimantai, per visur mane padonėtinai, ačiū tau, Žygimantai. O, tokiu, įsikračiai ir gachinai. Nežinau, kas tu toksai esi, bet labai labai ačiū, pakėlį nuotiką. Kas pašau, naka, tai grybas. Ką tu daužai baldus, mano girdė. Eik, dar kartą, gali mušti, antras kartas. Jau, jau. Nu, neblogai, neblogai. Pala, man patinka. Geras patinka? Megiks. Nelabai, nelabai skamba. Ir žygiui, ai tai čia žygis, Megiks? Ar kažką, nes nu karo čia per visur man padonėtino ir man taip net nuotaiga pakilo. Ką tu, kurva? Ne, nieko nesakysiu. Davai, patkinė, pašūkit, pastoriukas. Davai, tvoj. Kur, biškit. Aš šitą pisau. Tai pala, kamulį paėjo, ei. Davai, išmesk ir atsistok, girdė. Ai, išmesk, pala, sekundė. Nesustojo su to kamulį viskam čia. Nu, metinė, dabar atsistok, biškit, ten kažkur žalia. Prie bukurių. Atsistok, prie saviškai. Apa. Pakabinta. Nu, nahe. Sorry, sorry. Pramušė. Nu, nahe, ten kokį istoriją įkėliau, tu durnas išvarė. Nakui. To nakui. Kur čia uragas žiūrėjau? Šešiolio. Pažiūrėkis, nu čia. Pusėjai neblogai. Kur nubrozdintas, viskas su karnais. Čia grinai, čia ta, grinai, čia ta tema, daryk, snuki. Vai. Ei, tu gira patam, visai pakai. Toks, tipo, po savaitgalio. Ei, kodėl šulunai išskėlės dankiai, kurio tau ištinti viską čia? Nesuprantu, kaip šiais. Pušyti beliblio. Viskas. Baigsiu žaidimą. Kaipysiu man. Ką? Tai toliau dar viską baigysiu? Eik tu. Tai jo, jo viskas. Baltazaras laimėjo. Duhas. Ne duhas, o maladės. Kus duhas, kur daryks, nuki velnės. Tu pažiūrėk į mano storiką. Ką tu vėl kurvo barzdą per pusę perskelt? Skelt, nahu. Ana kurvo, ana kartą kurvo taip apkirpau bičią, kad atrodė, kad mozai praėjo prasnukį. Ką tokį? Tave, kurva. Kaip bičių, aš verpsiu. Aš verpsiu, dėl to, kad tai tik tokia išblokavai. Mozai praskyrė upę, nahu. Aš verpsiu. Pirmadienį naktį atblokuos, aš žaisiu tol, kol mane atblokuos. Pirmadienį pirmą valandą, ta prasme, ne pirmadienį, nusišneku, šeštadienį pirmą valandą, šeštadienį pirmą valandą nakties atblokuos. Tai aš žaisiu CS'ą iki šeštadienio pirmos nakties. Tai paskui galėčiau paprikolinti. Karočiai neturi, kad su manim podcast kentis jau antrą kartą karočiai matau. Kas tu? Negaliu, davinti, du padarė. Tai tu išmuši, na. Sėdmi location, kur vaduhas, sakė. Sėdmi location. Tau siop, baigia žaisti? Yes, yes. Įsivarom pro miestą, kiek tu mūsų yra, buvim du gerai žiži, ne? Ką tu skaičiu, reikia po vieną kurą, kai tiek yra žmonių. Atvažiavom šiai, jis atrodo lyg dingo, kurioje pusėje, kodėl tu nakas skaičiu. Buvo ir elema, tai buvo ir elema, žinai, pradžiai. Kokis elemas, kur... Buvo, nebuvo. Agirdi, pricai, kaip panešk mane. E, tai kur mašina. Jam už kampą. Už kampą, man atrodo. Paimė mane. Aik už kampą, jau nukau stovi. Tik, aš tave noriu paimti. Paim, paimt mane. Trys. Paimt mane? Ką? Jūsų gauna man. Ką? Nuo, va. Gavasi.
O čia tai jau bahūras, bahūras. Pas mus kitai viskas, žinai, aš valdau situaciją. Nu, supranti, visą laiką bahūrus reikia nešiot antrą. Tai va, ne, visą laiką mergas reikia nešiot. Tuopsi, kai neši ir glosti galvyti ir dar kasai seno, ai, tai mėlėkis. O kas čia vyksta? Čia vyksta seksas. Mau. Koks ar seksas? Ja, paušai, kaip. Ko tu užpadinai hatę, biškį duok jam serties, žiūpiu. Gera tu. Ką padaryt? Lek, nepalik manęs. Tu duok jam biškį ir dėti, čia norėjau biškį. Ne, nepalik manęs. Fiti. O tu, tai bėgi šią, taigi užpadinai hatę. Ja, oi. Bėgam ten. O kur bėgt? Belė, kur, kur nori pažaist? Pažaist? Oi, čia už... Oi, tai gal mes į kitą kampą varam. Nu, kuris bus mūsų kampas? Prireimiu tave prie sienos, nuėmaunu tau kelnes. Mhm. Pradinu smaugėti pirmin atgal. O, pabučiuoju. Apžiuoju. Blėt. Baisiai gerai. Palauk. O. Lekiam. Klausau. Kai greitos medicinos pagalbos. O kur, kuriam taške? Prie senukų. Kas? Senukų. Gerai, pabandom atvažiuoti. Gerai, dėko. Ne, čia svetai sunku. O galim važiuoti į med punktą, aš persirinkiu į medikės ir važiuoju gelbėti žmonių? Prie senukų. Prie senukų, kažkas miršta. O tai kaip tu vyrą paliksi? Aš nepaliksiu, aš jį pasimsiu su savim, nes aš jam dar nebaigiau blaudžio padaryti. Oi, tu, ble, ta prasme, nebaigiau, išnegėsiu jo apie... Ai, tai jisai taip darys, ble, ble, ble. Be šansų. Ne, jisai pasme bahūras, jisai nelaižo jo, panetkis yra panetkis. Ir taip turi būti. Taip. Ačiū, kas man patinka, nes supranta. Tai blėt, jeigu vyras pradės laižiu, tai nakui, tada aš pradėsiu pinigus uždirbinėti, o tu pradėsi valgyti gamin. Buvo, nakui, supratai? Va tokio. Jackpotas, nakui, iškaip. Bičias kuro pradingsta mėnesiai, nakui, grįžta vis tiek viską turi kuro. Nu, o ką daryt? Blėt, pridėdini maladės. Tai viską turi dėl to, nes žinai, nu, draugai užgyvena, hujana. Šiltai pasitinka, va, ką reiškia draugai geri ir kurie nepamiršta, va, labai pataisyti įsink. Čia tipo, tu toksai? Tai mane šiltai pasitiko, va, draugai? Tai man irgi pasitiko. Kas tave pasitiko? O, tas, kas mane išdavė. Tavo burnytė irgi šiltai mane šiandien pasitiko. Ne, mano vyras mane pasitiko šiltai ir mane paliko. Ką? Ką? Jis ten buvo. Tai tavo vyras, jis ne vyras, jeigu jis paliko tokią aukselę, reikia mylėti ir nepaleisti. Taigi, tas fainuolis. Taigi, gal lemus, tas fainuolis. Tas pats. Tai kuom jis ne fainas? Tai jeigu jis dabar grįžtų pas tai, pramestum jį ir tą mane dėl jo. A, dabar supranti. Taip, dabar sakytų, susitaikomis to ir ką kaip reaguotum. Na taip, na. Esu aš, tu mane tipo mėsum per bortą ir jam sakytum. Palauk, čia gerą temą užsukai raupliai. Palauk, reikia man dabar pasvarstyti. Man dabar reikia pasvarstyti. Tu mane, ble, dar nepažįsti manęs. Bet jau sartėjo buvom, taip jau pati supranti šiltai. Tas apėjimas, tai tik tai mano ližuvis su tavo peniu. Supranti, kai įvyksta susijungimas, tai taip ir būna. Ne, zaikeli. Dabar jau turėsi, tu bus su mane, blėt. Ką darom čia mes, palauk? Pisamės. Nu. Jis tulpa, aš turėjau menį su šito mersu. Blėt, apie ką iš karto jie galvoja, nu tokie iškrypėlė, aš negaliu. Jie iš karto apie seksą, aš taip... Vienos mintis pas jos, nu. Nu tai va, jie sugedė, aš tai turėjau menį, kad pisamės, taip atrenkiamės. Paskambi telemą, neskambi, ai, ne. Pas mane žodinė, ne, tokiu žodžiu. Nu tai už tai, kad jūs jauni. Koks jaunas? Nu, tas, kur iki 20 metų. Tai jau 20 yra, tai jau negali sakyti, kad iki 20. Nu, iki 25 jaunas. Tai normaliai, tai čia jau tavo nurašyk, kad čia. Iki 30 metų jaunas. Tai čia mūsų visus nurašyk. Čia nurašai visus. Normalita? Normalita.
Nuoli. Tai nenurašiau, pagirimas čia visiems. O tai jau... Ne. O virš 30 yra pamokantis jau asmo, kuris ne, gali visus mokyti. Jau seniai. Ne, seniai virš 65. Ne, ten tai jau sukriušė. Tai dabar mane nurašė, ačiū. Tai aš ir prie nurašytų taip išeina. Tai aš tai vapščiau ten į kapus jau bleit nurašytą. Tai kaip ten sako, viena koja karste? Ai, kad tu ten darai, man zuikiai ištrauk. Tu nepalink hatos, iš karto priduodi kentiek, taigi. Ką? Ką? Zdramdikis biškiai. Bliat, pas mane išpratėjus nimputė, man patinka. Bliat, man su tavim patinka, ar padarytas tu belia, kaip gerai supranti visus bairius. Skambina ambulancija. Su tavim ne tik parpa padaryčiau. Kada? Ką? Ką? Kaip sakėt? Alo? Kas ten buvo? Tai va, kur čia lekiam? Klausau. Sveik, pizdės, pijoks, pakrės prie senukų. Mes žinokit, skubam prie senukų, bet nerandam. Lamba, nu tada lokaciją štai. Įmeskit lokaciją, atvažiuosim galbūt, jeigu nepripisim. Gera, šaunuolė jūs. Ačiū, kas ir mes jūs mylim iki. Davai. Tu išsijungą tau neskambinėtų taigi. Aš nežinau kaip išjungt, bet karašė prie senukų. Išsijung telefoną. Žmogui, už žmogus miršta. Taip po. Išsijėmiau telefoną. Į servisus nuėk. Servis. Nuėk į servisus. Matai? Servisas. Oi, valiot. Tada į dešinę apačioj action zero ir po to bus enable arba disable call karačiai. Tada išjungi ir tada jau nebebus. Nebeskambinėsi. Ačiū. Padariau disable, bled, enable, nu karočiu, kad neskambinu. Ačiū, bet prie senukų žmogus mirštam, mes galim jam padėti, ar nelabai? Jo, galim važiuoti suspartys labiau. Ne. Varam suspartys. Davai, tiesiog jeigu... ačiū jam, ta, jam į burną prieš mirtį ir karočiu, kad tegu dvesia. Normaliai. Čia jau ko, aš irgi baby turiu. Normaliai. Oi. Nu, tai aš normalus medikas. Ai, nu, zuiki, oi, ne, čia papu, čia nebylius. Tu tą savo tesą matyką įsitraukti į stalčiuką? A, ne, į stalčiuką, aš rankinuką. Ta, kardą savo? Ne kardas, tenai. Samatykas, nu. Šš, nekalbėk, taip yra mergaičių, nepilnamečių. Eikt. Blet, net, žinau, jūs mane labai distraktinat. Nu, sorry, pas mane toks tarp nesamoningas, atsiprašau. Tu čia esi jokaujasi, žinok, neturi limits. Ne, keičiam. Visi mes trys jau šitį bachuriuką, žinok, kad neapkrautum jų niekaip čia. Tai aš jau matau, kad apkraunam. Davai, keičiam. Taigi jie be limit. Eik jau tu. Taigi tuoj verk pradės. Eik tu apkrautum. Taigi tuoj pradės verk, sakys. Tuoj mes su nuo Eifelio. Vos neįpiso į mus. Nori Eifelio bokštą? Norėtum Eifelio bokštą? Tu per vidurį meina. Mažiukai be šansų, tu galima pati sprendi, kad taip negali būti. Nu, kačiukai, aš irgi negaliu per vidurį būti. Kas negali, kodėl? Nu, negaliu, nes aš tik tave myliu. Tai tu sakėjai, nu, bet tik tave myliu, supranti, aš tik tau ištikimu. Va, daugiau, kad vis laiką tokius ir girdėčiau. Va, aš... Bačkas. Škurčiau tiek liaudės darai, nu. Tu čia nenai namėgoti, nėra, kur salai. Viskas jau, labanak.